treneriai nedaug trūko, kad būtumėt pavyje Lietuvos rytą? Visumoje, aš manau, šį sezoną sužaidėm geriausias rungtynės. Aišku, vėl, kaip buvo kažkokia problema mūsų puolimas, ten kažkiek, bet gynyboje tikrai gerai žaidėm. Aišku, jie yra aukštesni ir stipresni. Ten ketvirti, penkti, netgi treti numeriai, jo man tas trečių žaidžia, mums buvo labai sunku. Bet manau, kad mes tikrai žiūrovom, buvom nu, tą intrigėlę vis tiek palaikėm ir čia gale tikrai reikėjo atsikovoti tą porą kamuolių, gal būtum, nežinai kas būtų. Bet visumoj šitos rungtynės yra, aš manau, pačios geriausios šitam sezonui. Pakolkas. Ir tritaškių daugiau, ar ne, ko labai ilgai laukės? Taip, mes, aš sakiau vyram, kad mes turim atakuoti, ypač prieš tokias komandas, kiekvienas momentas laisvas reikia atakuoti. Gerai kažkiek, bet aš manau, kiek, aš nežiūrėjau, kiek procentaliai čia. Nu, 33, nu, pakenčiam. Jau solidu, ne? Ja. Treneri Mindaugo Kupšo nebuvimas yra spraga baudos aikštelėje, bet kita vertus galbūt atsirišo rankos neieškant aukšto ūgio mažiukams. Aš manau, šiandien Kupšas mums būtų padėjęs. Todėl, kad mums būtų nereikėjai padėti, jis galėjo su Gudaičiu, su Lapeta vieną žaisti. Vis dėlto Gudaitis yra kažkiek fiziškai stipresnis už Valeiką ir manau šitam dalykais mums būtų padėjęs šiandien. Kituose rungtynėse kaip geriau, blogiau, bet aš manau šiandien tikrai būtų padėjęs. Ar nesusidaro toks įspūdis, kad Vytenis Čižauskas išgirdo jūsų Velnių duotą per interviu? Galbūt, nes šiandien tikrai sužaidė tikrai neblogai, tikrai neblogai. Jeigu išmetus tuos, sakau, pataikytų tuos tritaškius, tai būtų tikrai labai gerai. Nu? Žiūrėsim, bandysim kažką į priekį eiti. Žodžiu, nenusivylęs treneriu šiandien? Ne, šiandien viskas gerai. Šiandien, aišku, strigo mūsų tas, kaip sakant, tas puolimas vėl. Nežinau, kaip čia mes užmirštum tuo puolimą. Nežinau, daugiau reikia dirbti tam puolimo, negu ant gynybos.